gyvą žmogų, kuris per savo gyvenimą gali palikti istoriją didelę. Tai nedažnas atvejas. Tai per kelis dešimtmečius sukurti nuo amato įsisavinimo, nuo pirmų formų ieškojimo, lipdymo iki didelio muziejaus, iki didelio meistriškumo darbų, laimėjimų, siekimų. Tai visas šitas yra čia, Leliūnuose, kuriuo tikrai mes turim teisę didžiuotis. O pats Vytautas Valiušis tai yra unikalus tuo, kad visa jo kūryba, visas pašaukimas atėjo būtent iš tokios vidinės tradicijos, tai yra trečios kartos puodžius. Tai reiškia, ta gyvoji tradicija atėjo tikrais keliais. Ne kažkur išmoko, ne pas kažką tai ten pasižiūrėjo ir pradėjo kartoti, bet gavo tą tradiciją iš savo tėvų, iš prosenelių. Ir ta tradicija gyva, nes žmogus pats Valiušis jisai specialybė jo, viena iš specialybių yra ir džiazo muzikantas. Tai to džiazo improvizacijos ir amžino santykio ieškojimas, kur tradicija, kaip ta tradicija 21 amžiui, kad kaip ir jo seneliai, taip ir jisai gali tą tradiciją vystyti į priekį. Mes dažnai kartais pamirštam ir stengiamės tik kopijuoti, kas buvo prieš 100 metrų, sakom, čia tradicija, čia jau galbūt nebe tradicija ir liktai tas sustabarėjęs dalykas. Tai jisai tikrai turi pilna teisė liūdyti tai, kad tą, ką jis daro šiandien, 21 amžiui, tai keičia šiek tiek formas, įneša naujų dalykų, tai yra taip pat tradicija, nes taip elgėsi ir jo seneliai. Antras dalykas, kodėl čia Leliūnuose yra tokia trauka ir toks turinys, kad žmogus per savo gyvenimą ne tik, kad pats pasiekė daug savo meistrystėje, ten galima vardinti, kiek tonų jo rankomis išminkyta molio, kiek tų įvairiausių formų nužiesta. Tačiau tai yra didžiuliai pasiekimai. Jisai ir Lietuvos puodžių karalius, ir Europos puodžių karalius, ir bent du aukso vainikus pelnės. Ir kur tik pasirodo Valiušio darbai, ten iš karto matosi labai ryškiai jo meistrystė, jo individualus bruožas ir jo tie sekimai. Ir vienas dalykas yra unikalus tas muziejus tuo, kad tai yra ne vien keramikos surinkti darbai ir gyvos dirbtuvės, tačiau ir visa šita teritorija pilna konteksto su puodininkyste. Šiandieną kaip tik atidarėm ir matom už nugaros vėlgi kažkokia nauja meno forma, tai liktai atėjus iš tradicijos, liktai dviejų tradicijų sulipimas ir kryždirbystės ir skulptūros. Ir čia yra šventas Baltramiejus, ponininkystės meistrų globėjas. Ir tokių figūrų, tokių meno darbų šitoje teritorijoje yra labai daug. Tai ir iš akmens, ir iš medžio, ir iš įvairiausių kitų medžiagų ir formų padaryta. Viskas, kas siejasi su keramiko, tai irgi labai unikalu. Ir džiaugiame šiandieną, kad taip pat dar vieną darbą atidarėm didelį, tai pano, kuris irgi skirtas muziejui ir būtent skirtas šitai simpoziumui, vasaros simpoziumui, kurio mes jau šiais metais penktą kartą susirenkam iš viso pasaulio. Ir be abejo, tas susirinkimas iš viso pasaulio yra labai svarbus, nes jeigu menininkai, stiprus menininkai, kūrėjai gali iš savęs, iš kažkur tai išmokę, iš muziejų pasižiūrėję, kažką tai savo rasti individualios išraiškos ir kurti savo, tai tradicinius dalykus, kada kūrėm, labai svarbu tą patirtim dalintis. Ir džiaugiamės, kad iš daug, daug pasaulio valstybių yra čia jau buvę meistrai ir buvo net tokių meistrų, kur septintos kartos puodžius buvo iš Uzbekistano atvažiavęs, buvo ir japonų meistrai, ir Irano, Turkijos, Sakartvelo, Vengrijos, Latvijos, Estijos, žodžiu, iš daug tokių keramikos centrų, kur gilios tradicijos, ir čia jie turi unikalią progą ir dirbti, vieni iš kitų mokytis, ir dar kas labai svarbu, mes į šitą keramikų seminarą kviečiame ir mokytojus, Lietuvos mokytojus, kurie dirba su vaikais ir ugdo jaunąją kartą mokyklose. Ir džiugu, kad ir šiais metais 30 buvo suvažiavę mokytojų, kurie turėjo galimybę
pasimokyti iš meistrų, daug informacijos sužinoti ir galų galę pamatyti šį unikalų muziejų. Pagrindinė mintis tai čia buvo parodyti Puodžiaus darbą ir rezultatą. Tai norėjau parodyti, kad kaip atsiranda puodinė, kaip Puodžius tą padaro. Nu, kiek čia sutilpo į tą rodymą, kiek aš sugebėjau, tiek sudėjau. Bet jeigu taip pakomentuoti labiau, kas čia kaip, bet tai puodinė be molio nepasidaro. Tai Puodžius pirmiausiai turėjo prisikasti molį. Tai padariau kastuvą priekį. Tai Puodžius pradeda savo darbą nuo kastuvo, kasa molį. Visi kasa molio, paruošia jį ir tada žiedžia puodus. Nu, paskui vyksta, aišku, kiti procesai, dekoravimai, degimai ir gaunasi rezultatas į puodus. Ir viršui padariau tokį, nu, puodinė spinduliuoja, šviečia kaip ir tas rezultatas, kuris, nu, toksai džiuginantis, kad vat, Puodžius padarė tai, ko jis norėjo, pasiekė rezultatą gerą. Puodinė džiugina jį ir kitus. Tai vat, vat, toks buvo tas mano sumanimas ir toks padarimas. Tai. O kur mes dabar esame? Dabar mes čia, šitas visas reikalas tai yra padarytas Valiušio keramikos muziejuje. Tai čia pas Valiušį, taigi nieko negalima daryti, kas nesusiję su puodinė. Viskas turi būti susieta su puodininkyste, su Puodžiaus amatu. Tai čia buvo mūsų visiems buvo keliamas toks uždavinys, kad skulptūra turi būti susieta su puodininkyste, su Puodžiaus amatu. Tai vat, taip ir darėm. Taip aš ir nuėjau į tą mintį, kad reikia parodyti tą Puodžiaus kelią. Kaip atsiranda puodinė? Ir pavadinimas tos kultūros, nuo molio iki puodinės. Tas kelias ir parodė. Čia dirbote? Taip, čia dirbom pas Valiušį, kiemė šitame muziejuje. Savaitę laiko, čia mes darėm, tašėm, drožėm. Ir va taip ir padarėm. Toks rezultatas. Dabar žiūrėjau, nežinau. Ką nors būtum kitaip daręs dabar? Nelabai, turbūt nebūčiau kitaip daręs, ne. Šiaip man ta visa kompozicija pačiam patinka, negaliu sakyti, kad jinai nepavyko. Bet nežinau, ar ką nors keičiau. Ne. Ar Valiušis patenkintas? Nu, šiaip jisai nemeluoja, tai matosi, kad patenkintas. Nes jisai, šiaip jisai negaili kritikos, tai reikia tikėti, kad patenkintas. Reiklus šeimininkas. Reiklus, jisai tikrai reiklus ir jisai nebijo pasakyti, jeigu jam nepatinka, tai geras vertintas, reikia jo tikėti, kad padarė neblogai. Tai va, tokie. Kaip čia tas? Ačiū tau. Ačiū tau.